mūsų kaip futbolo federacijos pozicija yra tai, mes visada prisidedam ir padedam tiem ir dalyvaujam kartu su tais, kurie patys iš savęs rodo iniciatyvą, patys nori daryti, patys nori vystyti sportą, patys nori vystyti futbolą. Šitas projektas tai yra, nėra, pasakyčiau, galbūt nėra kažkuo tai ypatingai išskirtinis, tai yra vienas galbūt dėlionės tik tai paveikslėlis, aišku, galbūt labai gerai matomas ir vaikai galės žaisti aikštėje, treniruotis, bet futbolas tai nėra vien tik tai aikštės, tai yra ir klubas, tai yra ir vaikų ugdymas, tai yra ir bendradarbiavimas, vietos futbolo bendruomenės, savivaldybės, verslo, federacijos, tai manau, kad čia džiugu yra tai, kad tai yra, na, galbūt toksai labiausiai matomas dalykas, bet tai yra dar vienas žingsnelis į tai, ką Jonavoj, kaip turėtų atrodyti futbolas. Tai reikšmė, aišku, kad didžiulė. Darbas gal nesakyčiau, kad čia jau super didelis ir nereikia jo čia hiperbolizuoti, bet labai aiškus poreikis to egzistavo. Todėl, kad žiemos laikotarpį arba jau to jau vėlyvų rudenių ir žiemą treniruotis mūsų Lietuvos komandai yra komplikuota, visą laiką būdavo. Turėjom čia tokią pseudo dirbtinę aikštę, kuri netitiko nei jokių ten reikalavimų, nei šiuolaikiškumo, jinai buvo tiesiog kilimas užtiestas ant žemės. Tai dėkui Dievui, kad bendrai su federacija susitarėm, mes finansavom, savivaldybė finansavo pagrindų įrengimą, jie finansavo aikštės susiradimą. Tai bendra investicija į Lietuvos ir Jonavos būtent futbolo ateitį. Jinai bus pritaikoma ne tik tai pagrindiniai komandai, tikrai čia galės treniruotis ir ją eksploatuoti mūsų jaunimas, kuri nauja arba auganti karta pakeis Lietuvą. Ir tikimės, kad šitas darbas pradėtas čia yra ne paskutinis futbolo infrastruktūros pagerinimo prasme. Galiu pasakyti ne tik tais Lietuvai, bet ir visam miestui, ta prasme, kad gali ir vaikai treniruotis ir šaltų oro metu, gali ir mėgėjai, kurie futbolo taip pat žaisti, taip kad visiems manau, kad užteks vietos, šitą aikštę būtina tikrai reikalinga buvo, o dar toksai kaip mažas miestas kaip Jonava pasidarė tokią aikštę, tai tik tais galima, kad džiugu tik tais.